tai, kad esat mūsų partneriai. Į sekančią malonių, sekantis daros bus dabar rūpiučio 13 zarasai. Pažadu, kad vipė nebus dulpių, nes bus asfaltinis dopas. Kas atvažiuos ir kas buvo pernai, jis žino, kad labai girgždo dantį savaitį. Mes tą išsprendėm. Tai dar kartą ačiū ir sportinę dalį nenukreipsim. Sportinę dalį jau, kaip sakyt, federacijos prezidentui ir panašiai. Bet dar leisiu savo aš. Kadangi buvo atskirai įskaita damom, tai pirmą ir antrą vietas pasidalino. Ir lygiai tas kūtų. Nėra išvažiavo, aš perduosiu. Eikiu damą. Negaliu. Tardosim. Tada jau leisim draugam, organizatoriam gražią progą. Tai čia turbūt padėkoju visiems, aš nuo savo pusės ir nuo mūsų organizacinės kompanijos visos, kurie šiandien dirbom, plušom. Irgi norėčiau padėkoti jums, kad jūs be traumų, visi protingi. Man kažkaip labai taip jau retai tenka pamatyti tokius visus, kaip sakyt, kultūringus, tvarkingus žmonės, nes dažniausiai vandens motociklistai visi, kurie plaukia, tai būna kitokie. Tai va, bet mes po biškį stengiamės va, tokius va, renginius darydami. Prie to pačio biškį pareklamuot norėčiau kito savaitgalio varžybos, kurios vyks va ten pleže. Vadinasi jos East European Jet Ski Cup, tai rytų Europos taurės varžybos, į kurias susirenka apie 70-80 dalyvių. Tuo pačiu metu, šeštadienį vakare, aš jau čia vieniems kitiems sakiau, kad tokio pat pobūdžio varžybos vyksta ir pas mumis, ta prasme, normaliuose varžybose. Tai vat, šiandien pabandėt, manyčiau, kokį 10-15 iš jūsų, tai tikrai drąsiai atvažiuoti ir dalyvauti. Įskaitai į Lietuvos čempionatą ir Europos taurės, kaip sakyt, taurės varžybos. Ne, nieko nereikia, pažymėk, kad motociklų nereikia. Reikia turėti tik tai 30 eurų ir gerą nuotaiką. Motociklą duodam tą patį, va šitą tą patį sparkavą. Duodam tą patį sparką, tas pats treniruoti ir tas pats va, du ratai, aišku, tik tai bujų bus ne 10, o bus apie 20 bujų. Ratas didesnis, ta prasme, vanduo jau tas pats pasitreniravę, tai tik tai viskas, kad vyks pleže. Ir šeštadienį nuo 6 valandos, man atrodo, ar nuo 5 registracijos. Aš kiekvienam į maišiuką ten įmečiau. Šiaip visą informaciją, jeigu norit surasti, yra Facebook'e East European Jet Ski Cup grupė. Tai va ten visą informaciją galit programą surasti. Tai daug neįsiplėsim ir pradėsim nuo dovanojimų. Tai 10 vieta, Saulius Radzevičius. Ten prie to sparko. O ne, mes tik į vandenį? Ne. Aš 9 vieta. Gintaras Kaukienas. Aštunta vieta. Žydrūnas Karpavičius. Septinta vieta. Robertas Tamulinas. Robertai! Robertai! Aš galvoju, kad bosas skambina. Ramūnas Genius. Penketukas. Penktą vietą. Robertas Šalkauskas. Robertui nepasisekė, yra krampo žemė. Ketvirta vieta. Laukit, mes grįžtam prie to, kur buvo dar čia. Robertas vieta ir debiut. Laimėjai. Čia. Ką tokia? Ketvirta vieta. Saulius Pavilionis. Yeah.
žinokit, špikuliantas. Yra prieš mėnesį laiko dalyvavo slalomo varžybų. Pačiam gale atvažiavo raplėti. Ir mūsų prizininkai trečią vietą. Augustas Bieliauska. Berods nuo savo pirmo laiko pagerino 9 sekundžių. Progresas su sportu. Jeigu trečią kartuotum, tai nereiktų laiko. Antros vietos nugalėtojas Edgaras Burinskas. Ir pirmos vietos nugalėtojas Ignas Gelžinis. Nemačiau startuose, bet šiaip tiek, kur mačiau visą laiką laimė. Realiai, nesvarbu, koks transportas. Podiumų vaikys vienas. Taip ir laikys. Oro balionai toliau. Su skylė. Nu ką, nuotraukite dendrąjį. Ačiū, tau nuotraukėlės pradžio prizininkų. Ne, tai žinau, gal trūkų.